I've been so many places in my life and time. I sung a lot of songs, I made some bad rhymes. I acted out my life on stages with 10,000 people watching. But we were alone and I am singing this song to you. Of me is what I hope to be. I treated you unkindly now, girl, can't you see? There's no one more important to me now, baby, can't you please see through me? We are alone and I'm singing a song to you. Pirmas dalyvis Lietuvos balso šį sezoną, kuris atsisuko ir padėkojo muzikantams. Ir tu esi kitas pirmas Lietuvos balso dalyvis šį sezoną, kuris padainavo dainą nuo pradžios iki galo. Taip, kaip ir reikia ją dainuoti. Ačiū. Visu savimi, savo balsu, savo kūnu, savo sielą. Ir mes puikiausiai matom, kad nereikia nieko daugiau. Tik tiek ir net tiek. Bravo! Sutinku su Inga, kad tu esi vienas tų ryškesnių, išjaučiančių ir dievaži noriu tave savo komandui tikrai, nes bičių tokių savo komandui dar neturiu. Ir, wow, laukiu tavęs pas save labai. Gal gali pristatyti savo vardus? Aš esu Lukas Bartaška, labai malonu. Sveikas, Lukai. Man labai gražios tavo žemos natos. Labai gražus tem, ypač kai žemam registras skamba, wow, kažkas tokio. Ir šiaip kaip asmenybė, tu labai atrodai charizmatiškai ir tavo stilius super, žiūrėk gerai. Man labai reikia vyriško balso savo komandai. Tikrai, labai norėčiau, kad būtumas mane. Aš labai tave sveikinu, taip pat labai, labai žaviuosi ir pasirinkimas tavo dabar. Būk protingas, labai tavęs prašau. Bet aš dabar neprotingas, labai. Širdutės klausyk. Šiaip nesitikėjau iš tikrųjų, kad atsisuksit, labai norėjau, kad bent vienas atsisuktų. Taip nebejok savim. Bet jau čia visi taip sako, ne? O ne. Tu vienas, žinai, atvirai vienas iš nuoširdžiausių, ką aš esu matęs per vat, visą šou. Ja, bet tu nepasiduok provokacijai. Ne vienas neturi tiek patirties, kiek aš turiu Lietuvos balse. Ne. Tai čia yra tiesa, jūs bandot nuneigti, kas yra. Bet čia dana turi daug patirties senai. Jeigu tu nori po Lietuvos balso koncertuot arenose, drąsiai. Bet jeigu tu nori Aš noriu tiesiog dainuoti žmonėms, man nesvarbu, ar baras, ar... Tai tada turi ateit. Koks nuoširdus žmogus, ar ne, iš tikrųjų? Super. Kaip galvoja, taip sako. Ne. Tik ne Donatas. Bet žinai, tik ne Donatas? Žinai, koncertai, arenos, nu vis tiek žmonės ateina, nes nu, muzika skamba gražiai. Ne, kas padaro tą muziką, kuris skamba gražiai? Ne. Bet pas jūs labai daug kas nuėjo. Aš tikiu, kad labai daug kas pas jūs nori eiti. Aš manau, kad jūs turit baisiai stiprią komandą ir aš būsiu toksai... Pasi jo, visi lyderiai nuėjo. Nes
jie galvoja, kad pas mane stipius, bet iš tikrųjų šį sezoną pasinuoja, taip kad pas mane šiek tiek yra, nu, žinai, aš siūlau pas mane dėti. Aš šiaip visada sakau, pas mane geriausia komanda, tai aš neveltui tai prašau, man reikia tavęs prie geriausių, nes aš matau, kad tu, manau, kad vertas būti geriausiai komandai. Tavo sprendimas. Aš labai atsiprašau ir labai ačiū, bet aš renkuosi Leoną. This is amazing! Pagarba. This is amazing! But it wouldn't mean nothing. Sani, sėkmės, šaunuolis. Sėkmės, sako. Nothing without a woman or a girl.